Ačiū. Labai dėkui visiems, kurie čia susirinko. Prieš tai dar viena trumpa informacija. Gegužės 9 dieną Šiauliuose ir vyks Demonų pada 4. Višinskio 15 ir tikiuosi, mes visi ten susitiksime, ar ne? Tenais gros Medicine, What a Far, Ruination, Atmine Angel, Biks iš Volio projektas, kuris vadinsis Fisher, aš manau. Ir dar viena grupė iš Estijos. O dabar aš noriu jums pristatyti pirmiausiai iš Danusių programėlės. Paskutinę šio vakaro grupę. Ir ar jūs nemanot, kad reiktų per ją gerai pabujoti visiems? Kad visa salė šokinėtų ir kad visa Lietuva per tamsos įtarelį matytų, kad metalas Lietuvoje yra gyvas. Ei, jūs ten gale. Dabar visi mes šokinėsime, visi mes baudelinsime. Ar jūs pamenat tokią grupę Conscious Rock? Beje, yra prašymas nelipti labai aktyviai ant scenos, nes čia yra labai mažai vietos ir jūs trukdote muzikantams ir taip toliau. Pasistenkite, jeigu užlipate, kuo greičiau nušokti iš čia. Labai ačiū, o dabar...